Tai ką, sveiki visi, ačiū, kad žiūrit. Tęsiam Lietuvos krepšinio šimtmečiui skirtą laidų ciklą prisiminti visas skambiausias to šimtmečio pergalės ir susėdom dar kartą čia Lietuvos krepšinio federacijos posėdžių salėje. Padarėm prieš kurį laiką pirmą laidelę apie 2015 metų Eurobasketą, galit pažiūrėti, visai smagus reikalas gavos, o šiandien pabandysim panarpliot 2010 metų pasaulio čempionatą ir šalia manęs šiandien du Lietuvos krepšinio prelegentai Kęstutis Kemzūra ir Linas Kleiza. Sveiki. Sveiki. Labas. Kaip laikotės? Puikiai. Linas sakė, kažko nori Kęsto paklausti. Aš. Apie Žalgirį. Džiaugiuosi už Kęstą, kad eisi Žalgirį. Bus apie ką pakalbėt man. Jo, tai gal pradėkim tada nuo to, kokia buvo iš vis pirma jūsų pažintis krepšinė ar ne krepšinė, kur susitikot pirmą kartą, kur susikirto tie jūsų keliai. Koncerte, ne, kažkodėl tai mes Ne, man atrodo, pirmą kartą mes Graikijoje susitikom, ne? Pala. Ne, gal susitikom, jeigu taip, tai priešingose barikado pusėse, kai Latvijos rinktiniai. A, nu jo. Jo, toks susitikimas netiesioginis, o... Tai čia 2009. O jo, o šiaip Graikijoje, turbūt kai važiavau, lankiau ir kalbėjausi, ir pas Liną buvo atvažiavęs. Kalbėjomės apie planus, kaip ir prisistačiau kaip ir treneris, pasakojau apie, net neatsimenu apie ką, bet turbūt manau, kad apie tai, kaip darysim, viziją. Gal tik tai vieną dalyką atsimenu, nes tada dar nebuvo aišku, ar mes iš vis žaisime tam pasaulio čempionatą ir sakau, Linai, jeigu nežaisim, sakau, gal ten kažkokios tai vis tiek reikia užuomas, kur kažką daryti, mes sakau, ne. Ne, aš paskui, nežaisim, tai vasarą laisvą. Jeigu nežaisim, tai vasarą laisvą. Tai suprantama yra ir kaip, bet aišku, man, aš turėjau žinoti visus atsakymus ir kiek galima tas variantus atsakymų visų niekada neina žinot, bet bent jau žinoti ir ką daryti ir kaip pasakyti, aišku, tas kažkiek kiek galima buvo galvoja apie toliau, kaip ten bus, kad vis tiek kažkokį įdirbį, kažką tai veikti, tai va, todėl tas toks klausimas buvo. Tai va, tai turbūt tas pirmas teisingai susitikimas buvo Graikijoje. Kokį paliko įspūdį tada, Kęstutis? No. Nebepamena. Kęstutis visada yra, jis yra rimtas, dalykiškas, eina per savo tikslus, norus ir taip. Ganėtinai viskas aišku labai būna. Dar šiek tiek prieš tą patį čempionatą tavo, Linai, buvo geriausias sezonas statistiškai olimpiakose, paskui sugrįžai į NBA, kaip pats jauteis prieš tą vasarą galbūt. Kada ten sutarėt jau su Toronto? Ne, su Toronto sutarėm, kai prasidėjo visas tas laisvųjų agentų, bet jo, buvo mano geriausias sezonas, aš jau tada taip jaučiausi geriausiai kaip žaidėjas. Ir daugiausiai subrendęs, sakykime, įsivažiau per tą visą sezoną, tai, bet visada noras buvo į NBA grįžti. Ta prasme, įrodyti savo NBA, nes aš visada turėjau tą tikslą, kad vis tiek aukštesnio lygio nei NBA niekur nėra. Ir čia net nereikia kalbėti taip, Europos krepšinis yra geras, Eurolyga yra gera, bet krepšinio lygis taip, žaidėjų lygis yra net nepalyginamas. Su NBA, tai aš visada turėjau tikslą būti įrodyti save geriausio lygoje. Tai tuo metu olimpiakose ėjo pasikeitimai dar, ir nes jie buvo nusivylę, mes nelaimėjom nei Eurolygos, nei Graikijos čempionato, kaip ten užsibaigė, tai kažkaip taip ir buvo tie tokie. Ir galvojau likti ir toliau vis tiek Eurolyga buvo šansų daug laimėti ir kitais metais, bet negalėjau paprasčiausiai, norėjau ir kai atėjo pasiūlymas išvažiuoti. Jūsų sezonas buvo Krasnodare, ten pirmi metai, jo? Perėmėt sezoną, jeigu iš Filipovskio, man atrodo, šitą komandą. Taip, atsimenu, per naujus metus važiavau, nes su Chimkais, sakysim, nutraukė kontraktą. Kažkiek tai pabuvau be darbo ir paskui keičiau Filipovskį ir važiavau, ten irgi pasikeitimas. Ir tų žaidėjų atvažiavo ir vidurį sezono ir tą pusę metų. Jo, tai ten
šitam Euro Challenge jau nebetreniravot komandos? Ne, tiktais... buvo tik tai Rusijos ar ta VTB. Jo, VTB. Prieš tai dar 2009 Latviją treniravot ir, kaip suprantu, buvo pasiūlymas toliau tęs darbus ten su Latvijos rinktinė. Kažkas tai, tai buvo ten liktai toks yra, bet kada tas atėjo tam tikras, nu, kaip pasiūlymas iš čia, iš Lietuvos, aišku, dviejonių nebeliko. Nu, ne, vėlgi, kaip Lina sako, negali lyginti, tai vis dėl to garbė ir treniruoti savo šalį yra, nu, kaip, yra kitas dalykas, nors, aišku, buvo dėkingas Latvijos federacijai, kad buvo suteiktas, nesvarbu, kad mes nekvalifikavom toliau, bet buvo suteiktas antras šansas ir kaip buvo įvertintas tas darbas, ką padarėjo, buvo įvertintas. Tu turbūt norėjo pratesti, nes vos nesumušiai mūsų. Aš, aš nesimušiu. Tas Latvijom turėjo labai patik. Ne, nu, tai aišku, kaip vis tiek Lietuvos rinktynė, Lietuvos krepšinės kotiruojasi aukščiau, sakysim, ne, daugiau laimėjimų, ten, ne. Taip toliau jo. Ir ne, laimėti kaip stipresnė komanda arba žaisti, tai buvo tam tikras iššūkis, nu, ten emocijos pliūpsnis toksai buvo, tai ne viskas buvo derinta su manim, tos bukso pirštinės išėjimas, tikrai ne, bet tarp kitko, kaip, Kasparas toks savotiškas, sakysim, vyras, jisai žaidžia, bet turiu, kaip jisai yra toks, koks yra, visi mes esam tokie, kokie mes esam, kažkas tai, kažkam patinka, kažkam nepatinka, bet turiu tikrai pasakyti, kad kai nuvažiavome Lenkiją, jisai vienas iš tų, kur atstovėjo ir nebėgo į krūmus ir, nu, jam yra tie užtemimai, sakysim, ką jis paskui ten padarė su Alkūne ir taip toliau, ten po, jau po rungtynių ten sudirbo, čia aš neteisinu ir tikrai ne, nebuvo, bet nu, tai buvo. Nu. Jo, užsiminėt ir vėl apie tą Lenkijos čempionatą, Lietuvai ten, kaip atsimenam, nelabai kaip susiklostė viskas. Į karštą tokią kėdę iš karto sėdo turbūt po tokio čempionato. Arba atšalusia. Arba atšalusia. Ne, tai... Nebuvo dviejonių kažkokių, kaip čia, nu vis tiek spaudimas turbūt nemažas buvo. Tai tas dviejonės, kaip ne tai, kad dviejonės visada, nu tai ar, ar žaidėjas, ar tu treneris, tu turi yra laikotarpis turbūt, kada tu priėmė tos iššūkius ir sakai, tu turi daryti, nu tai ar paskui gailėsis nepabandęs dėl to, kad turėjai galimybę ar nepabandėjai, graušęs visą gyvenimą. Tai turėjau irgi, kaip, jeigu kaip Lina sako, kaip, kaip žaidėjas jau susitupės, tai aš man jaučiau, kad kaip treneris irgi turiu pakankamai žinių ir, ir matau, ir, ir, ir kaip yra, ką matau, ką noriu daryti. Ir maniau, kad turiu pakankamai tiek kompetencijos, tiek patirties vesti tą rinktinę, o kad to spaudimo bus, tai, tai mes patys savo išsikeliam spaudimus kaip tam tikrus reikalavimus. Kiekvienas, sakysim, norintis laimėti ar, ar krepšininkas, ar sportininkas, ar treneris, jis iškelia savo. O kad dėmesio to, nu, tai niekur nedingsi, nepasislėpsi, taip yra. Tai aišku, to skepsio, skepticizmo buvo ir dar ten, ir, ir nežinau, tų sąmokslų teorijų gal ir buvo. Čia galbūt, ne, aš to, aš, apie trenerio paskyrimą turbūt. O, aš tame nedalyvavau ir, ir jeigu norit ką sužinoti, tai klauskit ne manęs, aš nežinau, aš kaip gavau pasiūlymą, aš jį svarščiau, priėmiau ir, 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 ir kaip ten buvo toliau, aš nežinau. Jo, ir tų pavardžių nemažai turbūt išsibraukė pradžiai iš to viso sąrašo. Čia galim atsiminti ten Petravičiaus traumą. Ne, tai Petravičiaus traumą jau buvo vėliau, man atrodo, kažkaip tai Marius gal nevažiavo, aš net nesinsimenu dešimtais. Jo, ten porą mėnesių. Man atrodo, 11 jam tas buvo ten net liga. Ne? 11-tis. Jo, bet jau 11-tis Lino nebuvo, nes trauma buvo. Jo, ar ten daugiau Kaukienas nevažiavo, Songaila nevažiavo? Ar... Tai sakau, dėl objektyvumo dėliai reikia paminėti to, kad 10 metų pasaulio čempionatas, taip, čempionatas, jeigu kaip imsim, tai yra, kiekvienas čempionatas yra svarbu,
bet anksčiau visi kvalifikacijos dėl olimpinių žaidynių spręsdavosi Europos čempionatuose. Tai jisai šituo atžvilgiu nebuvo svarbus, nes jis nelėmė kvalifikacijos į olimpinį turnyrą, olimpiadą. Todėl kai kurie vyresni krepšininkai, tiek mūsų rinktinės, tiek kitų rinktinių nusprendė nevažiuoti. Pasinaudoti tą ir sakė, mums reikia pertrauką, mes po to atvažiuosim taip toliau. Tokia situacija darė. Jo labiau, kad dar čia mums nebuvo aišku. Tai taip, kai kurios rinktinės, skyrus gal ir mūsų, sakysim, taip salginai, jeigu įmant pavardės, buvo kažkiek aptrupėjusių, sakysim, tų žinomumų. Tai toks dalykas. Tai už tai mes, man atrodo, darėm net rezervinę rinktinę, nes norėjom kai kurios pasižiūrėti. Aišku, gal yra sunkiau, ar šiais laikais, ar kitur, bet nu, kiti buvo jauni ir yra sunku, sunku nuspręsti, kuris yra tinkamesnis. Aš net nesakau geresnis, bet tinkamesnis prie to, nes, kaip aš sakau, mano filosofija yra visada ne 5 geriausių, ar 10 geriausių, ar 12 geriausių, bet 12 geriausių tinkančių vienas su kitu. Man taip, aš taip galvoju, nes gali 5 geriausius surinkti ir to kamulio neužteks turbūt, ar ne? Reikia, kad 5 kartų žaistų, nežinau, Lina sutiks, nesutiks, bet aš tada taip maščiau ir taip darėm ir tai buvo ta rezervinė, kur kažką tai atsijojom, paskui dar ten, aišku, kas yra sunkiausia, iš karto užbėgsiu iš akių, kad kaip treneriui yra paskui po kažkiek laiko, nes tu turi, progresuoja, praeina savaitė, dvi, tu turi kažkam tai pasakyti, kad tu turi važiuoti namo. Tai tas sunkiausias turbūt momentas. Nu jo. Kaip tau, Lina, nebuvo keista, kad tiek daug tų žaidėjų nusprendė nevažiuoti į rinktinę tą vasarą? Ne, nebuvo keista. Aš visada norėjau būti rinktinės vedlys. Ta prasme, man tas buvo gal ir nauda, kad tų žaidėjų nebus, bet buvo visiškai kita karta. Ta prasme, mes atvažiavome į rinktinę, niekas ten nieko nesitikėjo, nei mes per daug ko tikėjomės, ten atvirai pasakius, ten to spaudimo nebuvo. Net negalvojom turbūt apie nieką daugiau. Ne, kažkaip susirinkom, visi pradėjom sportuoti, žaisti, treniruotis ir viskas. Ir kai pradėjo eiti, taip ir viskas rituliuojasi. Aš prisimenu, ten dar ir išleistuvės turėjom ir viską ir palinkėjo ten, kad didelės gėdos nepadaryti ir taip toliau. Ten, kad, Kaip tai linkėjo? Nu, tokios buvo ten labai. Nu, ta rinktinė neturėjo jokio hype'o realiai. Nu, tai buvo, niekas nematė, kad kažką jinai gali padaryti. Tai iš dalies mums kaip lietuviam tas yra gerai, nes mes tauta ir nepripratų žaisti. Aš manau, bet kuriems čia yra, čia nebūtinai tada. Jo, bet yra, žinai, tautos, kurios gali iš to žaisti daugiau nei mes, sakykime, nes kai lietuviai su tu, nu, mes esam maža tauta, mes pripratę būti tie underdogs ir pripratę kasti ir kai mes jaučiamės nuvertinti ar ką, mes žaidžiame žymiai geriau, nei mes žaidžiame su tokiu, kai mes esame vertinti. Tai tas viskas susidėjo ir šiaip viskas, nu, būna tokių vasarų, viskas mums sekėsi. Viskas ėjo, ta prasme, ne tai, kad sekėsi, bet viskas lipo kartu. Tas visas susidėjo ir tas rezultatas ant pačio galo gavosi. Tai vis tiek tai yra turnyras, tai yra, turi būti daug sėkmės ir susidėti su kuo žaidi, kaip, nu, ta prasme, ir tos pergalės po biškį ir viską, ir tas pasitikėjimas augo, tai čia nėra sezonas, kur turi 9 mėnesius, 10 mėnesių ir ten turi visokius kalniukus, ten gali pradėti blogiau, to įsivažiuoja, žaidėjai pasikeičia ir kažką. Čia yra toks grinai sprintas. Specifika, savo specifika. Visose čempionatuose. Jo. Tai, sakau, viskas suėjo taip. Mes tikrai buvom labai, labai atsipalaidavusi rinktinė. Ta prasme, ir iki to taip, turbūt niekada prieš tai taip rinktinė nebuvo ir niekada po to taip nebebuvo rinktinė. To, nes, nu, tą sunku pakartot. Šiaip dar žaidėjai, nes, nu, tokiu mes ten visada būdavo muzika, visada visi jokaudavo, ten vyresnėm žaidėjom tą sunku supras gal, bet mums tas tuo metu paprasčiausiai veikia. Ir taip kažkaip niekas labai, ne ta prasme, kad rimtai nežiūrėjo ar kažką, bet
Taip, tvarkėsi su stresu, su to visų dalykų, tokia buvo daugiau NBA rūbinė, galėčiau pasakyti, ne europinė. Nu, nežinau, tu esi buvęs to NBA rūbinėje, aš negaliu kalbėti apie tą, man įstrigo kitas toks, vėlgi, bet čia turbūt paantrinsiu tiesiog Linoje, tai dainuojantį rinktinę, aš nežinau, kai tol buvo. Tos dainos, aišku, čia ne kažkokiai tai dainų dainelė, dainurėlė, bet plėšė, kaip Linas turbūt sako, atsipalaidavimas ir kažkoks tai toks savotiškai tas relaksas net. Atsimenė eidami į tą apdovanojimą visi ant kalno mūrus, ten dainavom, išbėgom su tas visas. Tai, o kad sutapo daug, kas sakau, kaip žvaigždės, tai aišku. Tas, kad Linas atėjo geriausio savo karjeros turbūt formų, nežinau, gal klystų, bet tikrai buvo fantastiniai formai, fantastiniai, kaip pasakyti, ir tas tų kitų veteranų, sakysim, gal netektis išryškino Lino lyderystę puolime. Toliau kiti žaidėjai irgi, manau, patikėjo, jie gal neturėjo tokio, kaip čia pasakyti, neturėjo to vardo, neturėjo to savo nepasirodė, kokie yra geri, kad jie gali tam lygiai žaisti, nes atrodė, kaip ir sakiau, neturėjo ten gerų sezonų labai, ten žalgiriečiai, kurie tuo momentu žaidė, bet buvo galima suburt. Jevtoko tas dvasinis perdavimas ir kiti tos kokybės kaip ir užteko, tiesiog reikėjo žaisti kartu. Nu, drįščiau taip nekukliai tvirtinti, kad ir treneriai kažką tai gero padarė, turbūt visas tas štabas kažką tai mes teisingai sudėliojom ir viskas lipo. Aš atsimenu, tu, nežinau, ar tu pameni, po kažkokiu tai mes tas draugiškas su ispanais dvies bero žaidėm ir su amerikonais vienas, ne, kažkaip tai, ar vienas ten. Ir žinau, kad su ispanais žaidėm, liktai neblogai, kažkokį laiką ar pusę ten ir paskui jie, kaip visada, ispanai paėmė ir nubėgo. Ir žinau, kad rūbiniai. Ir aš ir tu sakai, ko jūs čia bijote, žaiskite ir viskas. Tai toks, aišku, niekada nebijojo, bet tu, nu, toks sustojimas, kažkoks galvojimas. Tai žinau, kad tas buvo, sako, mes žaidžiam, mes, kaip ten bebūtų, mes žaidžiam toliau, mes kaunamės ir viskas. O kaip bus, tai bus, nu, mes norim geriausio ir už tai kaunamės. Tai tas toksai va, momentas, kaip turbūt tiesa, kad, aišku, paskui lengva, kaip sakant, gerai būti, kada tu laimi, žinai, niekas nežino, kaip ten būtų, jeigu mes būtume kažkur tai kažką pralošę ir viskas, kada, manau, tas visas toksai atėjo, kada mes ispanus gaudami 17 ar 19 taškų, mes pavim ir pralošėm ir aplošėm, ir tada gal tas toksai daugiau gal netikėjimo davė, ar toksai visas patikėjimas. Apie treniruočio stovyklą dar, Linai, tu vėlavai, ne? Ten buvo kažkokių su draudimų problemų po... Nevėlavo, tiesiog NBA taisyklės buvo tokios. Nu jo, kažkas ten buvo. Bet aš man sezonas ten nebuvo, taigi ten senai pasibaigęs, aš tiek atvažiau geros formos. Kada ten jau nelabai prasimenu, aš atsimenu, tada nuskridom į Ispaniją, nu, atrodo, ir žaidėm su Ispanijos rinktinė ir su kuo. Ispanijos ir su Amerikonų žaidėm. Jo, tai... Ir man tą nugarą skaudėjo, kažkas ten nuskryžė, kažko. Ir mažas sako, ateik, pamaitinsiu taškelį, gulkit. Tai mažas, kai pamaitino taškelį, tai neatsikėliau dieną. Tai prasme, ten praleido treniruotis, buvo surakintas, nežinau, bet man atrodo, kažkur aš žaidžiau, gal abi žaidžiau. Tai iš treniruočio stovyklos, tai prisimenu, kaip mažas užmaitino taškelį. Kalbų turbūt buvo irgi neblogų per treniruočių stovyklą, vieną turim video čia kaip tik prisiminimui tokią. Geros nuotaikos. Kažkas iš jūsų kolegų atkreipė dėmesį, aš ir buvau pamiršęs, kad šiandien yra Liepos 15 ir net buvo klausimas, sako, ar nespecialiai taikyt Žalgirio mūšio data. Iš tikrai ne pagal tai orientavomės, bet džiugu sutapo ir bandysime, kad tas būtų... Tada ta sutapimas būtų geras sutapimas. O, prašau. Tai turbūt netrūko tokių inspiruojančių kalbų, Linai, ką? Iš Kęstučio pusės. Jo, bet ta prasme labai sunku viską prisiminti dabar. Prieš 100 metų tai buvo. Ten grįžus atgal. Jauni dar buvot? Nu, aš buvau jaunas.
Ačiū. Aš buvo jaunesnis. O, pasitaisėjai. Treniruotės stovykloje dar, Linai, sakėjai, kad esi pasirengęs imtis lyderio vaidmens. Sakėjai, va, šiame čempionate keli tikrai sublizgės žaidėjai ir parodys, ką gali. Tai pranašas toks buvo, turbūt, jau tada. Dabar irgi paprognozuoji neblogai visokių. Ne, nu, tai čia lengva nuspėti. Tikrai kažkas sublizgės, nereikia būti to pranašu. Ne, nu, viskas taip suėjo, tu tai normalu. Jo, tai keliamas gal tada jau į tą Turkiją po truputį. Iš pradžių Izmirė žaidėt grupės etapą. Kaip ten atrodė viskas, kaip atsimena tą gyvenimą Turkijoje gal tiesiog. Šilta, faina turbūt. Nu, at kaip jūs įsivaizduojat, mes važiavom negyvenimą į vežą, važiavom į tuos darbus, tai žaidėjų, nežinau, Linas papasakos apie tą rutiną, kaip ten ką, bet irgi turbūt tie, ar taškelių užmaitinti, ar ten, ar dar daugiausia palsėti ir kažkas, tie masažai, kažkas terapijos turbūt ir treniruotės, aš nežinau, ką jūs ten, ar ten galėjote. Mūsų tai ir nieko. Pasiruošimas, gyvenimas gana intensyvus. Tu ruošiesi sekančiom varžybom, paskui žiūri vėl varžovus, kažką tai savo, ką tai ir kitam, tai yra. Na, visada su Lietuvos rinktinė būdavo nesvarbu, ar ten veteranai, ar mūsų jaunesnė rinktinė, bet visada būdavo laikas turėti gerą laiką. Ir tai būdavo treniruočių stovyklose kažkur, porą ten dienų ar kažką, bet kai atvažiuoji turnyrą, tai mūsų rinktinė ta vienintelė, kur būdavo visada pilnai užsidarius nuo visko. Niekas niekur nieko net nedrįsdavo daryti ar eit, net minčių tokių nekildo. Ja. Čia dar vieną video galim pažiūrėti, iš tikrųjų apie viešbutį pasakoja jūsų kolegos iš tos rinktinės. Įspūdžiai apie Stambulą. Puiku, tai yra nepakartojama. Tai čia jau yra antras tas. Visa panorama, štai baseinas su savo visais privalumais ir trūkumais, gali žiūrėti kiauras dienas į vandens spindėjimą, į jūros platybės, grožėtis kolegų darbų. Tai yra nepakartojama. Žiūrėkite, pasižiūrėsime, tikrasis fizioterapijos kabinetas, docent. Nešuosiu šitą namą. Tilpsi karstą. Tai nu, tai kas neblogas buvo. Čia tas, kaip jūs jį pavadinu, tai tas karininkų klubas, ne? Kaip jūs ten sakėt? Neatsimeni? Kažkaip buvo pavadinę tą. Su tokiu vaizdu į jūrą, manau, kad sergančių ir besiskundančių sveikata šį kartą turėsim daug. Ar taip, docent? Ar tau nesikišės, aš turiu daug. Tai gyvena linksmai, tikrai tai bent jau atrodo. Ar čia tik daktarai linksmai gyvena, jūs rimtai dirba? Visada ne, dėl to ir važiuoja visi rinktinė, nes visada rinktinė gera atmosfera. O šiaip gyvenat kartu su kitom komandom tuo metu, ar atskirai? Visos vienam gerbė. Visos vienam gerbė. Tik amerikonai, ne. Amerikonai jo, atskirai. Nu. Aš manau, kad mumis irgi vėlgi prisidėjo, kaip mes su Linu sakėm, tas visur šiek tiek pliusiukas, kažkas tai tą, tai tai gerai nuotaikai tikrai prisidėjo, kai laimi. Tai yra tada gerų nuotaikai, kai gauni, nu ta nuotaika nėra labai ten, jau neprisivaipysi, neprisidainuosi ten. O ne, kitas dalykas. Dar turi daug fanų, tai, jo, ne, tai mes tas, kai Lenkijai mus ten ar raukia iš visų pusių, tai, jo, tai dar, žinai, negali išeini gatvę, ta jo. Fanai, bet ne ta prasme, bet jauti tą visą ir pats jauti ir pačiam gėdą ir pats nuvyliai žmonės, nes nesvarbu, kad, nu, tai sportas pralaimė ir ta, bet ta visa taip, nuotaika būna tokia, jau. Nu, realiai, kai žaidi už rinktinę ir nesi toj geroj pusėj, tai irgi yra labai, labai veikia kitaip. Sudėtingas dalykas. Prie tos nuotaikos turbūt irgi dar gal prisidėjo tas, kad tos įtampos tokios turbūt nejautėt. Tai ne, nuotaika visada gera būdo. Ta prasme, prieš turnyrius viskas ten, bet jei turnyras eina blogai, nuotaika dingsta. Taip, no. Jau nieko negali. Bet aš tik tai dar vieną tokį niuansylį. Tai gerai buvo, kad mes buvom Izmirę, žaidėm ir paskui pervažiuom. Tu pakeiti lokaciją šiek tiek naujas. Aš žinau, kad su slovėnais kalbėjau ten tas slokaras, nes teko kartu Trevizė būti treniruoti. Tai sako, mes jau čia kaip ten antrą savaitę ar dar kažkas eina, tas pats viešbutis, tas pats viskas leidės ir žinai, tas irgi
savotiškai veikia, o mes čia kažkaip atvažiavom vėl į naują, atvažiavom su gera nuotaika, nes ten laimėjom viską ir toliau ir to eini. Tik paskui atsiminė, kaip tam viešbučiai, žinau, kad su Jozuku visas skaičiuodo Jozukas ateini ir jau kada tos atkrintamosios, nes taip pilna tų stalų sužaidžia ir kažkaip tų stalų vis mažėja ir mažėja tų toksai kad, tuštėjimas. Kad apie Jozuką jau užsiminė, kaip tik dar vienas yra video. Linas, kiek girdėjom, mėgodavo ilgiausiai iš visos rinktinės tuo metu. Tiesa, gali būti. Aišku, Jozukas yra tarsi rinktinės psichologas. Pasak jo, ne vienas krepšininkas ateina pas jį išsipasakoti. Tiesa, šiemet Jozuko viena pareigų – kelti miegalius krepšininkus. Ilgiausiai miega Lydas Kleiza. O paskiau Gecevičius, Dalininkaitis, Lesaitis, o kiti. Pavyzdžiui, jauni tėveliai, kai Klimavičius ir Mačiulis keliasi visada anksti, jie gal jų tas gamta šaukia, ar kaip, nes vaikučius turi abi mergytės ir už tai taip gaunasi. Patogas lovas, kaip suprantu, Linai. Ne, mažas yra neatskiriama Lietuvos rinktinės dalis. Ir čia šiaip irgi visai geras kampas, nes 2009 nebuvo Jozuko rinktinė ir tada sugrįžo jis va būtent 20-ais. O, Jozas jis toks kaip gera dvasiais, ta kaip kokie bairį pasako, nuima tą įtampą kartais, ten dar kažką tai priejo, žinai, ir jisai toks gal žino, kaip kuriam ką pasakyti, ten taip toliau, tai buvo gerai turėti rinktinį. O dėl to mėgojimo galiu pasakyti, tai čia yra natūralu ir labai sveika įrodyta, ne aš sugalvojau, mokslai yra įrodyta, kad krepšininkams ilgas miegas pagerina koordinaciją, taiklumą, tikslumą, taip toliau. Tai ne veltui Linas mėgoja už tai tokiu aukštu. Ne, bet matai, pas mane problema buvo, kad aš vėlai užmigdavo. Tai buvo. Kažkai, kai jaunas būdavo, matai, dabar atėjo tas laikas dabar, kai jau prasidėjo daug mokslų, perėjo viską įrodė, ką reiškia miegas ir ta prasme, ant kiek duoda didelę naudą, tai yra kaip, nu, steroidai realiai, kai jei tu išnaudoji miegą dabar, bet tas supratimas atėjo tik dabar, realiai, nes, žinai, kai mes dar ten, kai visi ir ten kas ten, žinai, būdavo atrodo, net ir kaip, ką, aš įmėgau, žinai, 5 valandas, pažiūrėjau, ar kažką tokio, tai, žinai, užsidėjo, ne, ant kompiuterio užsisėdėdavo, išsižiūrėdavo į kažką, žinai, pastojo, tai, bet dabar kas išėjęs miegu ir taip toliau, tai, čia, sakau, bet gaila, kad tų tokių mokslų, ar to, kai aš buvau jaunesnis nieks, nekreipiau tiek dėmesio į miegą. Atrodo, kad kuo mažiau miegi, to geriau. Mes perinam prie grupės etapo, sukrito ten tie burtai, taip, net nežinau, visai neparankiai, gal taip reikėtų sakyti, buvo Europos čempionai ispanai, prancūzai, Naujoji Zelandija, kurie Australija, kaip sakant, atkabino iš to čempionato, laimėjo atranką, Kanada ir Libanas dar buvo. Ar būtumėt šiaip patikėję prieš tą grupę etapą, kas nors būtų sakę, kad va, laimėsit visus susitikimus? Tai niekas, Linas jau sakė, mes ten negalvojom ir ėjom nuo rungtynių iki rungtynių. Turbūt, ką bet kokia komanda turi daryti nuvažiavus, nes tai yra turnyras, tai yra kaip čia, kiekvienos rungtynės kažką tai reiškia ir ta tendencija. Net pralaimėjęs ar paslydęs kažkur, tai tu neturi, tu turi jau, nėra laiko čia pergyventi ar ten dar kažką tai žudytis, tu turi galvoti apie kitas, nes tendencija gali būti dviejopa. Arba kada tu laimi ir tavo pasitikėjimas auga ir tu ten viskas gerai, arba jeigu tu pralaimi ir eina viskas žemyn. Tai žmonės nelabai pasikeitė, bet matom, kaip tas veikia ir turbūt kažkas panašaus, aš taip įsivaizduoju, 2009 atsitiko. Tai ne veltui mes sakom, ten kalbam apie psichologiją arba į tą ir į tą pusę veikia žmonės ir išbalansuoja. Tai aišku, kad negalvojom ir ten nebuvo tas, kad dabar va, čia mes atvažiuojom, ten žaisim. Tas turbūt ir gelbėjo, bet koncentracija buvo kiekvienas varžybas. Bent trenerių štabo, taip. Kaip ten ką žaidėjai, tai Linas pasisakys. Ne, žaidėjai. 2009 mes atvažiavom, pralaimėjom pirmas ir toks labai didelis nusivylimas buvo iš viso ir toks
jau nesugebėjom atsigauti. Ir aišku, ir buvo pas mus ir žaidime trūko, ir sakykim, nu, tikrai nebuvo, manau, geras čempionatas niekam, tai bet tas toks neatsigavimas po to pralaimėjimo ir toks visas jautėsi, ant žaidimo jautėsi, ant visko jautėsi, ta papildomas spaudimas žymiai didesnis ir, nu, paprasčiausiai niekas nesigavo. Būtent, labai gerai pasakėjai, prisideda papildomas suolis, papildomas spaudimas. Jo, čia geriau pradėjot, laimėjot pirmą mačą ir... Pirmas mačas, kiek aš atsimenu, tai irgi ten buvo toks išlindome. Su Zelandija. Ne, su Kanada pirmas. Su Kanada. Jo, ten galėjo pratesimą išplėšti Kanadą, netgi pabaigoje, čia galim pažiūrėti irgi video. Pelnyti taškų, tačiau lygiai to paties, neleidžia padaryti ir varžovams. Dar vienas šansas Lietuvos rinktinėje. Jonas Mačiulis, 10 sekundžių atakai. Atakai, kuri galėtų atnešti pergalę. Manto Kalniečio metimas, netaiklus. Ir su kamuoliu Kanados rinktinė. Gerą metimą dar iš jo metimas iš trijų taškų zonos netaiklus ir štai tokia. Ir štai tokia dramatiška pabaiga. Šiais laikais bauda galbūt. Šiais laikais šilpas. Nu, šiais laikais jau labai koncentruojasi, kad negali eiti tritaškį metų, žinot, ta žmona. Jo, tai čia ištraukėt irgi pabaigą. Su ispanais paskui irgi labai panaši pabaiga buvo. Ten Linas irgi prisidėjo prie to rezultato pasiekto pabaigoje čia. Čia mes sugrįžome po minus 19 berods. Lietuvos komandai reikia prasižengti prieš Raulį Lopesą. Perima kamulį Lietuvos rinktinė. Ir tai yra viskas. Tai yra viskas Lietuvos komanda. Iškovoja trečią pergalę iš eilės. Pasaulio čempionai ispanai yra... Prieš tai du kart pralaimėjo, tai draugiškos rungtynės ispanai pasiruošime. Kiek tai galbūt čia turėjo irgi įtakos? Jo, čia gal aš šiek tiek pasakysiu, kad ten taip federacija vėlgi suorganizavo, kad su ispanai, su amerikiečiai žaist ir kiti sakė, gal nereikia per stiprus, ten duos per psichologiją ir taip toliau, bet man tai patiko ir man tiko, kad žaidžiam su komandom, kurios agresyvės stipresnės, kurios žaidžia greitą tą krepšinį, nes kada tu sugebi žaisti greitai, tu gali pereiti prie lietų, bet jeigu tu žaidi tik tai lietai, sakysim, nesugebi mąstyti greitai, tai tavo pereiti prie greitą bus sudėtinga. Taip, mes paruošiamajam gaudom ten po 20 peškų, nesvarbu, kad mes žaidėm, bet nu, mes žaisdom lygiai ir su amerikiečiais, man atrodo, apie kokie 20-30 minučių turbūt ir kažkokiu tai atkarpą nulūštą, jie pabėga ir tada jau aišku, jau keičiasi viskas, bet aš manau, kad mums tai padėjo. O čia dar reikia pripažinti, kad aš manau, kad ispanai irgi truputį klaidą padarė, nes jie pakankamai tų žaidėjų turėjo, ėjo lyg tai jau kaip ir rungtynės aiškos, jie įleido, kiek aš atsimenu, tokią tą nuo suolo sudėti. O mes padarėm tą, kaip vadinamą, rantas toksai, perėmėm keletą kamolių, kažką patakėm ir tas lūžis įvygo ir paskui, man atrodo, Skariolo paskubėjo su minutė kažkada, tai kiek aš atsimenu, kai jisai truputį ir jie gali, kaip čia pasakyti, nu, bet prie viso šito, ką aš pasakysiu, reikėjo, ką vyrai padarė įmesti, pavyzdžiui, Linas įmetė tritaškį, tai viso šito irgi būtų atsitikę, bet nebūtume pataikę tų reikalingų esminių tų metimų, tai irgi čia turbūt nesėdėtume, nekalbėtume šiandien. Ne, ispanai žiaurus barjeras mums buvo visada, aš kaip pradėjau rinktinį žaisti ir 2006 pasaulio čempionate, 2007 Europos čempionate, jie dominavo ten tam rusom, pralaimėjo ant to metimo 2007, 2006 jie laimėjo. 2008 mes olimpiadą jam pralašėm pusfinalį. 2009, man atrodo, jie laimėjo Europos čempionatą. Tai va, 2010 tokie ir jie turėjo labai stiprų pranašumą prieš mūsų psichologinį, mums ispanai buvo toks, nežinau, kažkaip mes šitas varžybas va taip persilaužėm, bet čia jo, čia kaip, taip, nuėjom,
Ir turbūt perlaužėm, nes jie per daug atsipalaidavo. Jo, jie laiko turbūt nesureagavo į tai, o paskui jau tokia truputį lengva panikėlė kaip čia. Nu, ne. Mes galvojom, o, ir vėl ta pati istorija. Ir vokas, ką mes kalbėjom, jie po šitogi sulūžo, dar kažko gavo ir jie važiavo namo. Ne. Vat ir yra ta rinktinė, kur kaip pagal tą sudėtį ir dar kažką tuo metu, nu, turbūt visi ten, jeigu būtų statę, jie būtų statę už, ja. Ne už Lietuvą, už tuos Ispanus, bet va, kas nutinka net, kaip pasakyti, tokia irgi patyrusiai komandai ir kokybiškai, sakysim. Turinčioje talento. Po tokios pergalės turbūt ir patys patikėjot jau, kad gali čia kažką nuveikti. Ar jau anksčiau buvo prieš, ar dar nebuvo po šito? Nežinau kaip, nu, labai džiaugiamės, bet kaip aš sakau, niekas, bent mano galvoje niekas nesikeitė, sekančios rungtynės su Libanu. Tai gal ne tokios ten buvo, bet žaidė gal tie daugiau, kurie gal mažiau per tą sanktinę žaidė. Su prancūzais dar žaidėt irgi? Po šitų žaidėms? Jo. A, jo. Tai, nu, tai va, tai jau labiau. Tai čia tas patikėjimas, kad jau čia mes jau kažką, tai ne. Taip, teisingai prancūzai. Tai prancūzai irgi buvo tas pats minus 15, man atrodo, pradžiai. Ja, paskui laimėjot atkarpą 47-17. Jo, aš negaliu dabar taip visiškai tvirtinti, bet aš manau, kad dar kitas toksai, turėjom tą tokį kozeriuką. Ta match-up zone, man atrodo, nelabai jie, ten daug, kitos komandos nelabai prisitaikydavo. Tu turbūt nelabai atsimeni, mes tokia maišyta gynybos tą sistemą ir jinai mums kažkokiu tai momentu galva tokiais gelbėdavo, kada toks lūžis. Tai. Jo, paskutinės rungtynės ir Libaną įveikėt ir pirma vieta grupiai lėmė, kad aštuntfinalį žaidėt su Kinija, kas irgi turbūt visai parankus varžovas, lyginant, nu, pavyzdžiui, jeigu būtumėt likę antri, būtumėt žaidę su graikais. Tai jeigu aš neklystu, kinai buvo susikrovę lagaminus jau, važiuot namo. Turėjom su Puerto Riko, man atrodo, žaisti, bet kažkaip Puerto Rikas gavo ar kažkas kitas varžovas. Ir Puerto Rikas važiavo namo, mums buvo kiniečiai. Aš kažkaip, man atrodo, su tais kiniečiais buvo ne tokios sunkios rungtynės. Sunkios, mes ten atsilikinėjom, perlažėm tokio, nu, didžiausias spaudimas buvo. Didžiausias spaudimas ir turbūt ir tokie galvojom, nu, kiniečius, tai mes čia jau dabar jau juos ten. Tai nuvertino gal šiek tiek, ne? Nežinau, kas ten. Buvo. Galbūt. Tik, nežinau. Žinau, Galinas ištraukė. Iš taktinės pusės tai... Argentina jau buvo. Jau Argentina kitoks jau buvo toks praėjimas. Ir čia su kinais jau buvo pirmas Stambulio rungtynės jau pradėt play-offs. Jo. Gal tas turėjo daryti takos irgi, kad keitėt tą miestą? Ne, spaudimas. Turbūt, nes perlipi toks, jau pradedi apčiuopti kažką, kad tu kažką tai gali eiti. Tai yra, nu, pradedi suvokti, kad kažką gali padaryti. Tai turbūt va šitą, kaip Lina sako. Tai žinau, kad buvo sunkos ir daugiau, bet išgelbėjo vėl Lino gero formą ir ta, aš atsimenu, kad tokį tau tą aizo žaisdavau. Atsimeni? Ja, ta užtvara. Rubinis tą užtvarą tu gauni ant alkūnės ir žaidė, tai tas suveikė, žinau, kad ten. Ir trenerį gerą kalbą labai dėjot šiaip prieš rungtynės. Tikrai. Ar atsimenat? Žinai, kiek tų kalbų, kur jis sakytą buvo. Galim pažiūrėti tada, prisiminsim. Atsiminkit vieną dalyką. Nesvarbu, kiek teisėjų už jo šiūks, nesvarbu, ar vis žemės drebėjimas bus. Mes turim laimėti, bet kokiu atveju. Wow, nieks negali tapoti, nieks negali sustatyti mūsų minčių pirmiausiai. Linas Jovoje. Tai, ko mes siekiam ir mūsų veiksmų. Dėl, kad aš specialiai negali išyčia. Mes turim būti susikoncentravę, sušvilgę, nesušvilgę. Žaidžiam toliau, mes turim surasti kelių. Mes turim surasti kelių. Stiprus, sakyčiau. Pataikė Linai tam metyvę kamalį? Tai mečiau, tai aišku pataikė. Kas rodys ir taip. Ja, ten kinai šiaip gerai pradėjo tas rungtynės. 16-5 tokia buvo pradžia. Turbūt irgi nelabai tikėjotės. Aš jau, žinai, tu per daug prašai ir reikalauji, kad aš atsiminčiau kiekvienas rungtynės, aišku, tai yra labai svarbios, aš tik tai bendras nuotaikas ir tą tendenciją, tai sutinku su Linu visiškai pilnai, kad mums buvo turbūt, va čia ir susikeitėm, kiniečiai, jiems yra šansas, ar ne, o mums, mes pradėjom justi, kad kažką mes galim padaryti, tai... Turbūt greičiausiai taip, vienas iš paaiškinimų.
Jo, ar ten rungtynių pabaiga lino labai gerai. Labai gerai susiklostė 13 iš 14 taškų per ketvirtą kelinį. Jo. Rinktinės, jo. Nu, prašau. Nes buvo ten dar sugrįžę kinai. Va, iki 6 taškų. Na, žinoma, kinų nestėstutis Kemzūra. Kleiza. Jo metimas taiklus. Kur Jonas skirto, ką? 69-62, 4 minutės ir 27 sekundės. Nėra baigtas, Linas Kleiza. Kas sakė, kad aš nesiginu? Linas Kleiza pats perėmė kamuolį, pats atsidūrė po varžovų krepšiu. Kaunolis, Linas Kleiza, 71-62. Va. Drausmingai, ane? Šitas. Tai arba tas, arba pakepšiu. Tas buvo tai. Sunkiai sustabdom. 73-64. Jeigu Lietuvos komanda sugeba peržengti 8-0 barjerą, vienas pats savo viską. Nu, treneris labai gerai atrodo, supranti. Kai žaidėjai įmeda ir sugūrė viską. Lieka Stambule ir pasaulio krepšinio čempionate iki pat šio čempionato pabaigos. Linas Kleiza. Dar vienas taiklus jo dvitaškis, šiandien tik tai dvitaškis, Linas Kleiza renka taškus, tačiau jų komanda daugiau kažkokių patogesnių ir lengvesnių varžovų jau tikėtis. Ir taip pateko tik ketvirtfinalį, o ten jau Argentina, turbūt jau rimtesnis varžovas negu Kinija, kaip atsimena tas rungtynes. Argentina jie daug prisikalbėjo labai, jie delfino ten viską, jie taip... Ne, sakė, mus tai tikrai nuneš ir jie jau žiūrėjo į pusfinalį ir tokia buvo. Tai nežinau, tos mūsų turbūt vienas geriausia varžybų, tos prieš serbus, aišku, bet Argentinai jokio šanso neturėjo. Ne. O kur jie kalbėjo? Viduje ar viešai kalbėjo? Ne, jis ten viešai kalbėjo taip ir ta, kad garantuoti pergalę ir taip toliau. Tai, kažkaip nežinau, ten, kai išėjo, tai Argentiną nunešėm iš karto. Ten varžybos buvo baigtos iš karto. Jo, aš nežinau šito, tu dabar man pasakė, šito nežinojau, gal todėl, kad į kitus dalykus buvo susikoncentravęs, ne kaip ten kas, bet aš tik atsimenu, kai mes žiūrėjom Brazilai su Argentina, irgi ten geros rungtynės kapojus ir Brazilų gera komanda, bet Argentina aplošė, ir žinau, kažkaip tai, man atrodo, su savo broliu kalbėjom, sako, nes gal geriau būtų buvę tie, kaip jis pavadino, futbolininkai, sako jums. Nu, dėl Brazilijos futbolo, ten, aišku, ne. Sako, su tais bus sunku, bet kažkaip aš savo pagalvojau, irgi, kai ten kaip ką, ir tokia mintis, kad jie yra super geri žaidėjai, pirmiausia, Pridžionis, Kola, tas ryšys, visas, bet tie pagrindiniai yra daugiau tie veterana. Tai aš galvojau, mums reikia žaisti tą full kortą, pilną, per visą aikštę. Jeigu mes žaisim per visą aikštę, truputį bus kitaip, tai nes ta pusė aikštės arba į tą vieną krepšį jie gali, nu, jie turi daugiau patirties, jie turi ten ryšių ir taip toliau. Tai bent jau tokia idėja to taktinio to plano yra, kad presinguoti ir tas agresyvumas ir viskas, nu, kiek ten kokybiškai buvo, čia mes galim klaustuką dėti, bet ta pati mintis, manau, kad dabar aš bent jau galiu pasakyti, kad pasiteisinu, nes mes laimėjom, kaip Linas sako ir visas. Aišku, ta pick and roll gynyba vėl ten Robis tą sudirbo, kaip, nes buvo vienas iš tų vinių, kaip sustabdyti Pridžionį ir Skolos tą duetą. Nu, Skolos sustabdė tikrai gerai, ten tai, aš ir sakau, taip vyrai padarė didžiulį darbą ir tas nusiteikimas, ir tas išėjimas, tas tempas, uraganis, tas agresyvumas, visas tas. Pradėjęs ten irgi šiaip labai gerai, pirmi 8 tritaškiai buvo taiklus, 8 iš 8, čia irgi galim prisiminti. Ne, tam varžybas, sakau, Argentina ten beveik jau šansų buvo. Šiame pasaulio krepšinio čempionate yra Luisas Skola, tai yra rezultatyviausias šio čempionato žaidėjas, Mantas Kalnietis meta iš 3 taškų zonos ir pataiko. Reikia pradėti šios atakos metu, Linas Kleiza. Pociaus metimas iš 3 taškų zonos, pataiko Martynas Pocius, taiklus metimas ir Martynas Pocius atskirtai yra taikliausias žaidėjo Berto. Taigi, šansas padidinti savo pranašumą, Pocius. Simo Jasaičio metimas iš aikštės kampo, pataiko Simas Jasaitis, 15-10 po
antro išėlės Lietuvos rinktinės tritaškio šiandien. Dvi turi įskaitant su štai šia Jasino pražanga Lietuvos rinktinė jau yra prasižengusi keturis kartus Delininkaitis. Jo metimas prisidengus ratą. Negalėjai per apačius gal, ne? Ir kitų rungtynių nebuvo, kad labai gerai metė ten tritaškių, gal tik 30%. O čia tai pradėjo apsiausti. Sinsas dėjimas dar tas buvo. Linas Kleiza iš trijų taškų zonos, taiklos Lino Kleizos metimas Lietuvos rinktinė, pataiko šiandien iš trijų taškų zonos, fantastiškai. 6 tritaškiai iš 6, 38, 24. Pagavo gerą tempą pradžią, ne? Taikliai nemėtysiu, būtų labai gerai, kad būtų šiandien kaip tik ta diena. Simas Jasaitis iš trijų taškų zonos, dar vienas taiklos Simo Jasaičio metimas, 3 iš 3. Simo Jasaičio statistika. Čia buvom sunkiai stabdomi. Veikia viskas. Paulius Jankūnas gauna kamulį. Paulius Jankūnas, tačiau toks aukštas. Tas buvo perdavimas Jonas Mačiulis. Iš trijų taškų zonos dar vienas taiklus metimas iš toli. Dabar ir Jonas Mačiulis. Ja, po dviejų kelinių buvo 50-30. Toks rezultatas ir paskui liko turbūt tik uždaryta, ne, rungtynės. Nu, tai kaip ten, aišku, turbūt parodo tą visą vyrų nusiteikimą, tą motivaciją. Nežinau, tiesiog dabar žiūri ir, nu, turbūt iki gyvenimo galo žiūrėsiu ir kažkokie tai šiurpais. Toks pasimėgojimas. Ja, to. Aš kažkaip visada galvoju, kad mes ten 40 laiminėjom. Kažkaip atrodė daugiau. Žinai, nu, kaip mes taip pataikėm, kaip pataikėm, tačiau niekas labai negali nugalėti. Kai taip pataikė, ten daug nebuvo, nėra, kad lengvi metimai buvo. Ten jau mum krito jau. Kelis tuos pataikai, žinai, ir dar kažkas ten maitino, čia jūs daugiau polime, bet aš manau, kad ten gynybos, ten buvo ir perimtų kamolių, žinai, ir tų lengvų taškų. Tai galim ir šiandien žiūrėti, kas, jeigu tu nesustabdai tritaškių ir greito polimo, nu, tai tau šansų nėra. O mes, kaip sakant, tą žaidėm, tas ir buvo. Ir perimti kamoliai, ir greitam, ir tritaškiai, pažiūrėkit. Visas. Jo, dar apie tas trenerio kalbas, Linai, gal tu prisiminsi, teko girdėt, kad liepdavo treneris žiūrėt filmus. Liepdavo. Spartos. Ne, liepdavo, žiūrėjom kartu. Ne, žiūrėjom, buvo ten padarytas, jo, ten labai, labai pataikyta laikų. A čia būtent prieš ketvirtfinalį ar? Prieš Argentiną. Aha. Tokia mintis buvo, kažkaip reikia sustiprinti to dopingo duot kažką, tai ten man padėjo visas tas štabas ir, žinau, ir Linas Kunigėlis ir daktarai buvo užsivedę. Nu, sakau, kiekvienas tam buvo kažkoks, kaip pasakyt, nu tikrai ta komanda, taip ir gali tą, nežinau, plačiai, giliai, visokiom prasmėm, kaip nori sakyti, kiekvienas kažką norėjo daryti ir matė tame prasme ir kaip, nu, toksai kumštis buvo, tai mes galvojom daug kur ten ir ta, kur tas iš filmų, ką parodė tas ištraukas ten, žinau, kad ta su Gibsonu, tas Braveheart, ar kaip tas apie tą, bet sakom, nu, ten ne tas. Ir paskui jie surado šitą spartiečių, sakau, jo, sakau, duokit, sakau, to agresyvumo, sakau, kuo daugiau kraujo, kad būtų. Ir jie išrinko su Buzeliu, Linas ten padarė tokį klipuką ir tas atitiko tą visą va, tą filosofiją arba tą žaidimo rungtynių planą, kad mums reikia agresyvumo. Žinau, pažiūrėjom ten skautingą iš ryto kažkaip tai prieš važiuodami. Ir paskui tas, nežiūrėjom mes ten kiekvieną dieną, tada tik tai pirmą kartą ten žiūrėjom. Žiūrėjom, sakau, dabar tylos pažiūrėkit, tai dar pradžiai gal ten galvoja vyrai bairis šitas, treneris šias, vaikų žaidimai ten. Bet pažiūrėjom tą ir kažkas, ir žinau, kad atkreipėm dėmesį, sulipom į autobusą, visada būdų toks šurmuliukas. Bet važiavom į tą pamėtymą, visi tokie savyje susimastę buvo. Tai sakom, kažkas tai nuėjo. Tai, nu, nežinau, kaip čia lengva kalbėti, sakau, kai laimėjai, gali tvirtinti, kad tai suveikia, bet aš manau, kad bent jau nepamaišė. Yra buvę, Linai, dar karjeroj, kad va taip prieš rungtynės kas nors rodytų va tokius vaizdus? Pas mus Denverį buvo, atsimenu, mes
mūsų fizinio parengimo treneris buvo kultūristas irgi. Ir mes tai, man atrodo, ten to sužaidėm su Miami, po to su Orlandu žaidėm prieš tą. Ir taip, mes video pažiūrėdom ten prieš varžybas viską. Ir taip, ten taip jau ta kelionė į pabaigą ir po to All-Star ta pertrauka. Tai, ir taip, visa komanda tokia matosi, ten jau sėdi pavargus viską. Ir Karlas atėjo ir ten, žinai, galvojom, kad uždės derinis. Jungia teleką uždeda ir rodo tą trenerį iš to, jo, kuris ten pozuoja. Tam trenerį dalyvauja, pozuoja, ten sustringais atsistojas, judina visas, tai tas toks iš kitos pusės. Tai nuėmė truputį kitaip jums, nuėmė. Jo, ten buvo jokinga, bet nu, čia toks labai, matot, reikia atitaikyti, aš turėjau ir mano koledžio buvo Snyderis treneris, kurio emocionalus ten lakstydavo su kardais, jisai ten mes ja. Turėdavom kardus, kardą vežtis, ten turėdavom saugot kaip komandą ir taip toliau, ten būdavo ta daina, atsimenė, Eye of a Tiger, tai bėgdavo, jis dainuodavo ten, ta prasme, nes, tai jo, bet tas toks, nu, reikia sakau, labai čia sunku turbūt karjerą irgi, treneriai daug tokių nebuvo, kad tokį padarai, atitinka, tinka, čia tokie vienetiniai atvejai. Čia momentas ir vieta, kaip tu ir sakai, čia ne, jeigu tu pradėsi daryti kiekvieną, nu tai žiūrėsi tave taip ne, nu, nerimtai, nu gatvai čia. Prieš kiekvieną. Jo, tas tu negali, nu, jo. Ne, tai jo, čia bet tas ir yra. Tas pats ir su tom kalbom visom, ir su viskuo, tu negali, nu, ten, žinai, tu tą patį kalsi čia, ir, nu, tas žaidėjai irgi ten. Jau, ne, turės tokio neturi, dėl to treneriai, žinai, kas yra sėkmingi, geri treneriai, jie žino, kada pasakyti, jie jaučia savo komandą. Pradėjai, Linai, apie NBA, tai galim ir pereiti prie pusfinalio su JAV rinktine, ten visiškai nauja komanda, lyginant su 2008, pavyzdžiui, buvo vadinama netgi B komanda Amerikoje, ten nu, nebuvo žvaigždžių, kaip patys vertinat? Tu žvaigždžių nebuvo. Nebuvo kodas. Gal jūs studentas, tu nebuvo, bet buvo nu, taip, bet Durantas, buvo Stephen Curry, ne, Thompsonas buvo, ne? Ja. Vesbrukas buvo, Rausas buvo, man atrodo. Bet tuo metu dar labai įvėjus buvo. Dala. Ne, bet ta prasme, ta komanda buvo labai gerai padaryta irgi, ir jie žinojo visi savo tas rolės. Mane iš karto Kvadalą griebė ir žinojo, kas polimežais, tai Durantas, tu jiem nieko negalėjai padaryti. Ir sakau, pas jas irgi tas buvo labai gerai sustiguota. Tai jie irgi ėjo, jie buvo nusprendę, kad viskas atėjo laikas laimėti. Ir, bet vis tiek, kai eini žais už štatais, mes, nu, niekas ten, žinai, gali sakyti čia, ką nori atsisėdęs, niekas ten nesitikėjo labai laimėti. Ypatingai prieš tą rinktinę, tu stengiasi, tu bandai, bet tu, nu, pralaimi, tai girdė, viskas tau pasimiršta. Ir greitai, čia normalus dalykas, nes nu, ten laimėti, ten reikia, nežinau, kas turi susiklostyti, kad tą rinktinę nugalėtų. Na, tau pažįstami buvo ten dauguma žaidėjai iš NBA, turbūt su Billupsu kartu žaidė Denverį, ne? Jo, mes kartu Denverį žaidėm, bet, sakau, tai mum labai pasisekė dar, kad, nu, ne tai, kad pasisekė, bet, žinai, mes gavom štatus, sakykim, su turkais būtų be galo buvo sunku žaisti Turkijoje tą. Taip. Ir serbai jiem pralašė, žinai, paskutinę minutę, kur tu tikrai tikiesi laimėti ir ten realiai turėjo jie laimėti. O mes, žinai, mes ateinam žaisti, nu, bandai, stengiasi, neišėjantų pamiršti į dėl trečios vietos žaisti, nes beig neįmanoma nugalėti Amerikos. Gali būti optimistas, koks nori, bet ją nugalėti, nu... Tu turi sužaisti labai, labai idealiai. Net neklysti, davesti dėl to, kad jiems ten kažkas tai, nu, bet tu turi tikrai iki, nežinau, visas 40 minučių labai viską... Bet ne tokios, kokios Durantas formas buvo. Ne, ne. Ta prasme, nu, tai ką ten, tai tritiškai, kiek jis mums įvarė, nu, tu nieko negali padaryti apskritai, tai, žinai, jie labai, va, tik Vadalai yra išskirtiniai geras gynėjai, jis ginasi labai, labai, labai gerai, ta prasme, ir jie... Mes jokių pranašumų niekur neturėjome. Absoliučiai niekur. Jie lygiai tokie pat atletiški buvo, jie, taip pat atrodo, bėgdavo. Amerikiečiai pasimokė, jie pradėjo rinktinės daryti, kurie all switch jau tada viską keitėsi. Jo, ta prasme, ir ja. Nu, mes jokio, tai eini žaidė ir ten, žinai, viskas.
pasimiršt. Nebuvo ten minčių, kad gal čia pasitaupyt kažkiek tam bronziniam finalui. Ne, jam žaisti, nu tai kaip Lina sako, kaip tu dabar, nes vienos rungtynės veda į kitas rungtynės. Kaip dabar aš galėsiu jiems sakyti, vyrai, dabar einam ten pabūsim, tai mumis kitas dalykas pralaimėt. Tu gali pralaimėt, kada tu pralaimi kovoje ir tu žaidi pagal savo galimybės ir varžovas yra stipresnis, tai gerai, ten toliau. Ir kitas dalykas, kada tu išeini visiškai nieko nedarai, tai kitas rungtynės tu irgi gal tau tas gali paveikti, tu negali šitai. Tu turi išlaikyti koncentraciją visų turnyro metu, ypač gale. Tai tu eini žaidi, stengiasi, ne, gerai, toliau braukiam, einam, yra kitas tikslas atsiranda. To nepasiekėm, einam kitas tikslas. Tai bent iš trenerio štabo toks, taip mes galvojam ir taip mąstam. Jo, tai jūs žaidėt pirmą pusfinalį, antras vyko vėliau tarp Turkijos ir Serbijos. Ką ten labiau palaikėt, ko norėjot, kaip varžovo paskui? Ar nebuvo tokių minčių? Nežinau, aš niekad nesirinku ir niekad negalvoju ten, kaip kas bus. Kas buvo su to žaidimu. Jo, ne, minčių nebuvo. Ir taip, kad ir vis tiek, kad ir ten nesitikė labai laimėt, bet nu, vis tiek jautėmės nusivylę pralaimėję JAV. Nu, nepatenkinti, aš žinau, kad tu kažką irgi pasakėjai. Gerai, viskas, užtenka čia, čia šiandien ar kitą, ar kitą dieną ar kažką, bet aš atsimenu, kad tu kažką pasakėjai. Gerai, maždaug ten, nu, gal nepagribavom ar dar kažką ten. Kažkaip tu įsireiškiai, aš dabar nepakartosiu, kad ten gerai, o dabar einam viskas laimėti. Gerai, tą nurašom, o dabar einam laimėti. Ne, ta gerai atsimenu, kad tau buvo kažkas pasakyti. Nu, nes buvo pirmas pralaimėjimas. Pirmas pralaimėjimas, mane uždengė gerai, aš turėjau blogas varžybas. Tai, nu, nebuvo, bet jau kitą dieną turi žaist. Mes kitą dieną žaidim, ne? Iš karto tai be pertraukų, be nieko. Tai vis tiek istorinis šansas yra labai labai didelis skirtumas, girdė, ir tu ketvirtas ar trečias. Jo. Tai čia turbūt, kad serbams dar sunkiau buvo ten prieš tas rungtynės po to pralaimėjimo pusfinalį. Ne, jiems gal ir sunku, bet čia ne mūsų bėdos. Būtent, sutinku. Taip, kad vėliau žaidė, kad pralaimėjimas, kad psichologiška, nu tai čia, žinai, tai atveju, niekada niekam neįdomu taip yra. Deja, sporte yra taip. Ir gyvenime dažnai būna, o ypač sporte. Niekam neįdomu, kas ten, kokios tautos problemos. Galim prisiminti, biškį, ir tą mažą į finalą. Turim čia video Kleizos su Nevadu. Aš žinau, kad Ivkočius tai daugiau šnekėjo apie tą pusfinalį, negu apie tą mažą į finalą. Tik tai tiek pasakė, sveikinu rinktinę. Nes su gera tą karštą vakarą turėjome, iš tikrųjų mes vėl buvom karšti. 23 minutės ir 41 sekundė iki kelnio pabaigos, Veličkovičius. Netaiklus metimas, kas atkovos kamuolį, Linas Kleiza, dar vienas ginčas, dabar jau jis serbų naudai. Tačiau net ir po Linas Kleiza nenorėjo vienas kartą atkovoti kamuolį, tokia vyriška kova ir po jos abu. Kažkaip, Linai, tau neatrodo, kai su ispanės, kaip tu sakai, jo, mums buvo sunku visada toksai, bet serbais tam laikotarpiu, nežinau, mums kažkaip lydėjo sėkmė, mes sugebėdavom rasti. Jo, serbai buvo tam tokiam, jie. Ir negali sakyti, kad jie, kaip ten, kad įprasti žaidėjai, ar ten. Ne, gerai, bet ten. Jo, aš šiaip geriau pradėjo rungtynės, ten tik dar serbai pataikė bazerį pabaigoje antro kėlinio, turbūt irgi nebuvo faina, toks į rūbinę. Nes čia jau vedėt, va, plus 13. Serbijos rinktinė, 10 sekundžių lieka iki kėlinio pabaigos. Milošas irgi jaunas dar buvo. Milošas jau buvo Eurolygos MVP. Mano kambariokas buvo tas. Ir tas Rašičius dar, kuris nelabai. Ką dar šiaip atsimenot iš tų rungtynių, iš pačios tas eigos, kaip keitės viskas po pertraukos, pavyzdžiui, nes pirmavot didesnę dalį laiko. Aš žinau, kad tokios rungtynėse ten nebėra ten tiek daug tos taktikos, kaip čia pasakyta, taktika yra išlieka, bet ten yra, kaip aš sakau, tas
šunų pjautinės ar ne, tu jas turi laimėti, viskas. Nes tiek jie išnaudoja, tiek mes išnaudoja, ten kažkokias truputį tą žiūri, bet tai yra charakteris, tai yra valia, tai yra pasiaukojimas, viskas ten lieka. Aišku, supraskit, kaip teisingai tas taktikos nėra, bet iš tikrųjų tai taip, jau ten nebe... Ir papildomos motyvacijos nebereikia, jau visi supranta, kam ten jau. Mes kontroliavom tos varžybos pilnai. Į kurio, Linai, momentu supratot, kad čia jau galit paimti tą medalį rungtynių metu? Ar nebuvo? Turbūt kai prasidėjo, kai viskas pradėjo eiti, pradėjom pataikytą prasme ir mes, nu, mes tikrai atėjom to medalio laimėti. Jau ten taip, tas užsivedimas, tas viskas, tas buvo koncentracija ir toks. Tas visas varžybas mes nemanau, kad jie turėjo šansų jas bent sugrįžti ar kažką. Tai jau visi tokios labai, labai geras mūsų varžybos irgi buvo. Ir tos kovos ten tikrai netrūko ir kalniečių batas suplyšo ten ketvirtam kelinį, man atrodo. Atsimena tokį momentą? Kalniečiai batas suplyšo, jeftukas su dviem gitom suleistos. Ne, Robinis, man atrodo, jis dvi injekcijas jam buvo, jis ėjo su koja, jis pasukta koja, pasuko dar kartą. Ir jam leido vaistus ir jis ėjo žaisti. O kas davė batą kitą kalniečiui, ar turi, ar atsakyti? Ne, kažkas skirtingi, man atrodo, kažkas tai nusijavė ir davė. Ja, bet linksmas toks momentas, nu ir galiausiai laimėt, medalis yra ir... Ir tie apdovanojimai laukia jau tada. Čia apie šitą ir kalbėt momentą. Čia yra eidant jau atsimt medalį, ne? Tai čia kaip ir sakėt, ne, dainuojant rinktinę tokią. Čia jau šampano buvo viską. Nereikėjo ten šampano ir nieko, buvom laimingi ir... Ai, tai jis turėjo net laiko netisingai po rinktinių finalą. Dabar einam tą šokį. Varžybos dar buvęs. O žiūrėjot kur finalą? Salėje ar Rubinė. Nuostabi komanda, nuostabus, neprilygstamas žaidimas ir, ko gero, didžiausias siurprizas iš visų, kokius Lietuvos krepšinis yra mūsų šaliai pateikęs. Vienas iš didžiausių ir vienas iš maloniausių. Gal galima būtų pateikti... Pirmas medalis pasaulio čempionatuose. ...visų Sinėjaus olimpinėse žaidinėse. Su jauni Robis dar jau. Lietuvos krepšininkai. Šiaip daug kam buvo, pirmas kartas netgi rinktiniai. Tokia jauna rinktinė tikrai. Lengvojo krašto pozicija dėl to, kad aukščiau už jį yra... Penketuko geriausio. Sudėtinga būtų prieš jį penketą atsilaikyti. Linas buvo mūsų durantas. Ir taip pat Turkijos ministras pirmininkas, Recepas Tayyipas Erdoganas. Daug lietuvių šį buvo suvažiavę į tą. Ant bronzinio piedestalo. O taip turbūt daugėjo po truputį, net jis kiekvienų etapų fanų atvažiuojančių. Neįtikėtina ir nuostabu. Manau, kad tai. Pradėjo, aišku, tie sėklą, man atrodo, ne? Kaip visada pradžioja jis, paskui jau ten. Taip pat dėkoja ir visam štabui, ir visai... Ne tik trenerių štabui, bet visam tam štabui, kuris aplinkui dėl to, kad, kaip sakė Kęstutis Kemzūra, vienas tu padaryti nieko negalėjo. Tai yra didžiulė, tai yra didžiulė Lietuvos krepšinio pergalė. O mes tik atvažiavome čia, apšilti kojas ir nepadaryti nereikalingos pertraukos prieš Europos krepšinio čempionatą, kuris kitais metais įvyks Lietuvoje. Kitais metais niekur nereikės važiuoti. Aš gali būti, kad bilietus į krepšinio rungtynės bus gauti įmanoma dar sunkiau negu svečiose šalyse, bet kita vasara mūsų laukia.
Kaip toliau šiaip vyko visas vakaras po šitos vat, ceremonijos apdovanojimo? Gerai. toliau jau buvo lengva, easy, žinojau. Ne, važiavom kažkur pavalgyti, man atrodo, ne? Kažkur tai, kažkokį tai... Ja, paskui jau, aš žinau, kad aš grįžau, sakėjau, aš nebeturiu jėgų daugiau. Kelintą grįžo? Aš po to, tai ten nežinau. Iš tikrųjų jaučiausi laimingas, bet ir pavargęs. Tai grįžau vyrai, nu ką, ja. Kaip Lina sakė, tada buvau jauni. Ne, tai laikas švęsti. Laikas švęsti. Kiek šventės, kiek dienų? Mes iš karto neskridome, mes skridome po dienos kažkaip tai, ne? Jo, atšventim ten, Lietuvoje, bet po to jau sezonai prasidėjus iš už, jo, ten nieks neturėjo daug laiko. Mm. Nu ir pabaigai dar apie sutikimą dar irgi galim prisiminti, nes kiek žiūrėjom irgi ten filmuotą medžiagą, kiek žmonių ten buvo prisirinkę jūs sutikti, irgi įspūdinga iš tikrųjų. Tai grįžat po dienos dar, ne? Ne kitą dieną? Ne. Kitą dieną, tai. Jo, linksmai. Kiek, kur nusileido čia, kur atskrido? Vilniuje, ne? Mm. Ir važiavot su to autobusu iki pat? Į Rotušės aikštė. Ja. Irgi linksmą kelionę, turbūt. Tai jau irgi turbūt pavargė buvot, neblogai. Tai jau spėjo ir pavargti, ir palisėti, ir vėl pavargti, man atrodo. Tai, nu, bet tas visas kaip atpirka, tai... Jau po šitų... Jau, gerai prisiminimai. Ką čia dar turim toliau? Dar dainą jums netgi buvo sukūrę, va. O. Šitą tikrai neatsimenu. O, tikrai jaunas dainai, va. O, prašau. Šitą aš irgi neprisimenu. Tas įspūdingas dainas. Tai čia ten ir buvo jūsų pirmas toks sutikimas, ne? Nu tai, pradžia buvo. Kynas prieš tai buvo patyręs. Da, mes. Yra dar kas nors šiaip dainą sukūrė per karjerą? Ne, matai, yra Lietuvos krepšinio viena daina, jos niekas nepakeis, tai čia jau, žinai, yra 3 milijonai ir... Jo, tai šitam sutikime irgi dainavo kokius 4 kartus, man atrodo. Ja, tai, manau, jo, visada jinai buvo ir buvo. Paskui turbūt ir dar turėjo daugiau sutikimų, dar kitose vietose. Buvo tu visi kutėjo monijos. Jo, paskui jau, žinai, kaip yra... Nežinau, vėlgi kitaip, bet jau toks pradeda, nu, gal jau paskui, kuo toliau, tas pradeda šiek tiek ir varginti, nes tu toks kartojas, nu, sporte taip, tu laimėjai, tu ten džiaugiesi kažkurį laiką ir viskas, ir ateina kitas, ir jau, nu, grubiai tariant, arba taip sako, sekančią dieną viskas, tas jau istorija, viskas to eini, bet žinoma, kad ten... Visada yra maloniau, Lina sako, kad tada gali vaikščio tą galvą iškėlęs jau, kada tu laimėjai. Jo, tai dėl to, jo, nes tu... kiek trūko, tas šventimas, tas... Vienas išvažiavo į jau sezonas, tai čia... Aš irgi išvažiavau kas į komandas, bet žinau, kad ten visada grįžda, visada prisimena. Dabar irgi išneikime tas prisimena. Žinoma, tas yra malonu. Kaune Rotušėj dar turėjot irgi ceremoniją visai neblogą. Taip, buvo. Ir tam per kelias dienas, nežinau, užtampė, kad ten irgi to. Čia Linai to nepasakė, kad su kostiumu reikia. Neturėjo, nes turbūt iš to. Gavo dovanų, ar atsimenat, ką čia gavo dovanų? Jo, kartą aš turiu iki dabar. Iki dabar? Jo, tai aišku, stovi ofise. Nes ten vardinėjo, ne? Čia turėtų irgi būt kadrai, kaip teikia tos kardus jums. Lietuvos rinktinis vyriausiasis treneris Kęstutis Kemzūra apdovanotas Kauno Santakos garbės ženklo. Visai komanda, pergalės kartais.
Nu, tikrai kaip tie spartiečiai, su kardais. Nu, tau ne naujas ginklas, tu sakėjai, tam koledžio turėjai, tai. Kiek kartų jau sakyk šventė pergalį? Kiek kartų? Kaip supras, kiek kartų? Mes dar švenčiam. Kada sustosite? Ką? Kada sustosite dar laikas? Oficialas prieimimai, viskas duokit pasimėgot mums kartu su jumis. Tai mes įmėgau, jis taip pat su jumis. Ko palinkėtų jums ir galim ir ypač studentam? Ko palinkėčiau studentam? Taip. Daug kantrybės, gerų mokslo, išlikti to tikrų lietuvių, kurie ir yra, ir jos kitas kitas. O sakai, kuri pergalė buvo saldžiausia? Kuri saldžiausia? Kiekviena pergalė yra labai skirtinga ir yra labai svarbi. Ir dar, kai galėtum tokią frazę ištarti mums, čia Vudu radijas ir savo pavardę. Ne. Norėjau, kad pareklamuotum, ne, tu? Ką? Kad pareklamuotum radiją, ne? Nežinau, kas buvo, bet mes po to važiavom į Vilnių. Grįžinėjom ir atsimenu, važiavom. Nu, ten vairuoja mašiną, sėdi dar vienas, ten toks žymus žmogus su manim, dar, nežinau, ten su talpinikos keturias moteris buvo. Į tą mašiną. Ir tas kitas žmogus visą, kas bus, jei mūsų stabdys policija. Sako, tavo Vainauskas apie mane rašys daug. Jo. Nu tai ką, tai kaip ir perėjom per visą tą čempionatą, per pasiruošimą, per šventes. Gal dar kažko nepaklausiu, gal dar kažką atsimenat, ką norit pasakyt, pasidalint. Šiaip tokį apibendrinimą kažkokį galima padaryt. Manau, smagu grįžti pažiūrėti tą, kažkada sūnų pasisodinsiu, parodysiu ir pagrinde, kad mes kažkiek savo padarėm dabar, labai tikiuosi, kad tos pergalės vėl grįš į Lietuvą ir tas mūsų medalių badas, kuris dabar buvo pasibaigs, tai manau, toks labiausiai noras yra kartu švesti tą pergalę su Lietuvos rinktinė, naujas pergalės ir kad jau apie mūsų nebūtų tie kalbama. Jau atėjo laikas naujom ir tas noras, kad rinktinė laimėtų ir Lietuvos krepšinis eitų stipriai į priekį tas toks didžiausias. Nu, aš prisijungsiu prie Lino, irgi tie palinkėjimai. Taip, asmeniškai visada bus turbūt vieni maloniausių prisiminimų, džiugiausių. Esu be galo, kaip čia pasakyt, dėkingas, nežinau, gyvenimui, dangui ir tiems vyrams, kad ir džiaugiuosi, kad buvau vienas iš tos komandos, kuri suteikė tiek džiaugsmo, sakysim, Lietuvai, Lietuvos gyventojams, fanams visiems ir mums patiems, aišku, ir mūsų šeimos nariams. Tai džiugu būti tą dalimi. Esu dar kartą, noriu pasinaudodamas progą padėkoti už visas tas geras akimirkas, už tą patikėjimą, už tą darbą, už viską, kas buvo ir buvo smagu, visada su jauduliu prisimeni ir žiūri, o sutinku su Linu ir prisidu prie jo, reikia žiūrėti į priekį. Linkiu pergalių, linkiu gero, kryptingo darbo, teisingo ir ką, ir naujų tų švenčių. Tikiuosi, kitais metais sėdėsiu su Valančiūnu, kaip laimėjot Europos čempionatą. Dar visai konkursiuką norim paskelbti čia nuo federacijos. Skelbėm ir praėjusioj laidoj konkursą, jį laimėjo Augustas Bilevičius, tai susisiek Augustai su LTU Basketball ir atsimk prizą. O šiandien skelbėm konkursą tokį, rašykit po YouTube video komentaruose savo mėgstamiausią penketuką žaidėjų, būtent iš 2010 metų čempionato. Aišku, turit ten būtinai įtraukti ir Liną Kleizą. Ne, būtinai neturit tikrai. Ir irgi išrinksim vieną laimėtoją, padaunosim marškinėlius rinktinės, gal ir parašus dar uždėsim Lino ir Kestučio. Tai ką, ačiū visiems, kad žiūrėjot. Ačiū, kad atėjot. Buvo labai smagu ir iki kitų kartų. Iki. Iki.